Labą dieną. Šiandien kalbėsime apie sportinę gimnastiką, tai apie rungtį, merginų rungtį, kurią atlieka ant dviejų lygiagrečių. Sportininkas, aišku, aukščiausio lygio ir taip atlikti treniruotis turėtumėte nuo ankstyvos vaikystės, todėl mūsų siekis yra tik atlikti kai kuriuos elementus pagal pajėgumą. Ir be abejonės esant galimybėms. Taigi, gimnastikos rungtis ant dviejų lygiagrečių merginams iš daugelį kitų rungčių. Ja reikėtų žinoti. Ačiū uždėmesi. Iki sekančio karto.